Каналема Гулявичи ТВ. Šiandien pas mus bus video, kur mes kalbėsime apie mūsų faktus. Nepamirškite prisinumeruoti prie mūsų kanalo. Taip, laikinti šį video. Šitą video. Mums reikia 30 prenumeratorių. Tai va. Pirmas faktas, man 9 metai, aš esu gimęs 2010 metais. Antras faktas, aš žaidžiu Brawl Stars nuo 2019 metų. Trečias faktas, aš žiauriai mėgstu Fortnite. Ketvirtas faktas, pas mane antakiai nesusijungia. Penktas faktas, pas mane ilgi plaukai. Šeštas faktas, aš fanatas Marvel. Tada septintas faktas, aš moku salto į priekį ir atgal. Aštuntas faktas, aš turiu daug Lego. Ir devintas faktas, kad aš esu panašus į mamą. Ir dešimtas, paskutinis faktas, man patinka lipdyti iš plastelino. Dabar bus faktai apie mane. Taigi, pirmas faktas, man yra 12 metų. Antras faktas, aš turiu atskirą YouTube kanalą. Tai būtinai užėkite į jį ir prenumeruokite. Bus komentaruose arba prašymė. Taigi, trečias faktas, aš su savo šeima gyvenu ne bute, o name. Taigi, ketvirtas faktas, aš mėgstu Roblox. Tai yra, aš esu fanė Roblox. Penktas faktas, mano mėgstamiausia spalva yra mėlyna. Nu, žiūrėkite, čia yra mėlyna, čia, nes man patinka. Taigi, šeštas faktas, mano pirmas telefonas yra mygtukinis. Septintas faktas, aš penktokė, ne kokia ten ketvirtokė ar šeštokė, o penktokė. Įsiminkite. Aštuntas faktas, man patinka geografija, man patinka visokie dalykai, ten kur žemėlapis yra be šalvis miestus. Devintas faktas, aš gimau tą pačią dieną, kurią ir mano, mūsų, nu, ne tik mano, bet ir mano brolio, nu, mūsų tėtis. Ir paskutinis dešimtas faktas, tai yra ne tik apie mane, bet ir apie mano brolio. Taigi, mes kalbėme keturiom kalbom. Pirma lietuvių, antra rusų, trečia armenų ir ketvirta anglų. Nu, šiaip kartais. Bet tai tiesa. Taigi, ačiū, kad peržiūrėjote iki galo mūsų video. Štai ir baigės šitą video. Taip. Nepamirškite prisinumeruoti prie mūsų kanalo. Kad pas mus būtų 30. Laiką. Ir prie mūsų Instagram prisinumeruoti. Ir greičiau 30 prenumeratorių bus jubilėjus. Taip. Jeigu patiko šitą video, būtinai laikas. Taip. Ir pas mus dar bus konkursas. Taip, ant Rafaelą. Ir nepamirškite, aš sukursiu savo kanalą. Taip, tai būtinai užeisite ir prenumeruosite jį. Mano kanalas vadinsis Žaislų atidarymai. Ir aš retai būsiu jau Magulevičių visi TV, bet aš būsiu. Nes mes turim dabaigti mūsų projektą apie vežliukus Ninja ir Blizgačius ir Roblox. Nes tai surink 30 bus taip Rafaelas video, Leonardo. Taip. Na ir Splinteris. Taip, visiems ate. Ate.